Šiandien tarptautinė vaikų gynimo diena. Ta proga Kėdainių kultūros centras pakvietė jaunuosius kėdainiečius į šventę Dėmesio aš esu. Vaikai skambant muzikai darė mankštą, piešė kreidelėmis, žaidė šaškėmis ir kitokius žaidimus, žiūrėjo meninį filmą ir savo rankomis papuošė gaublį, taip simboliškai palinkėdami viso pasaulio vaikams augti sveikiems, būti laimingiems, kad jie nebadautų, nepatirtų smurto. Šiandien vaikai iš tikrųjų turi galimybę labai taip laisvai, erdvei leisti laisvalaikį ir suprasti, kad jie iš tikrųjų rūpi daugam, rūpi mokytojams, rūpi tėveliams, rūpi suaugusiems ir mes jiems visi linkime tik būti laimingiems. Šiandien yra tarptautinė vaikų gynimo diena. Kaip tu įsivaizduoji, reikia vaikus nuo kažko ginti? Taip reikia. Nuo tų, kurie jų nemėgsta, nuo tų, kurie juos skriaudžia. Ar dažnai norisi pasakyti, dėmesio aš esu? Taip, dažnai. Dažniausiai, kai kažkas nekreipia dėmesio į tai, ką sakai, ir norisi kažkaip pasakyti tai. Apie ką svajoja vaikai? Apie gerą gyvenimą, apie gerus draugus. Vaikai svajoja apie vasarą, apie visas linksmybės vasarą. Jiems labai smagu, kai kažkas užsiema su jais, žaidžia įvairius žaidimus. Vaikai nori dėmesio? Taip. O ar gauna pakankamai to dėmesio? Gauna. Kas labiausiai rūpinasi vaikais? Tėveliai, draugai. O ar būna, kad kažkas skriaudžia vaikus? Būna, jų bendramžiai, šaipos iš jų, tyčias. Ko palinkėtum visiems vaikams? Nenuliūsti ir būti laimingiams, kad ir kas benutiktų. Kad būtų drąsesni, žinotų savo garbę, žinotų, kuo jie verti ir būtų šaunesni. Ši šventė pirmasis projekto susitikime vasarą Kėdainiuose renginys. Antrasis renginys, skirtas tėvo dienai, vyks birželio 5 dieną 17 valandą. Iš interneto svetainės www.kedainiukultūroscentras.lt galite atsispausdinti kvietimą į grupės Subtilu Z koncertą ir kartu su tėčiu ar seneliu ateiti į Rotušės kiemelį. Taip parodysite dėmesį tėvams ir gerai praleisite laiką, būdami kartu koncerte.